Sveiki visi mylintys krepšiniai, su jumis TTT Kazino, Lietuvos krepšinio lygos batalijos. Mes esame Kauno Žalgirio arenoje. Nepavyko pacentruoti Ulanovai prieš Osvaldo Lisevičius, tačiau Pangosas drąsiai dardo po varžovų krepšinos Juventus ekipa Utenoje. Balašovas! Na, jim kas buvo užmygęs, stebėdama šią transliaciją, dabar turėtų prasikrepštyti akis. Ir Rusas Kavaliauskas irgi turėtų pabūti. Stato užtvarą Lekavičiui, motumos arčių krepšio, jo. Koks elegantiškas metimas, lieja takuoja ir iš 8 metrų, pamenu, nes į kitą teko matyti. O Gafonovas dėjimas viena ranka per varžovą. Na, štai, galite tik pasigrožėti. Per Brokko motumą. Ir čia, manau, Šarūnas įsikėsi to, kas paleidęs Andrėjų Gafonovą, nesugebėjo prasižengti. Renaldas Įbūtis į liniją. Grabas ieškojo Egidijaus Dimšos, tačiau Dimšo buvo dengiamas patikimai kelių žalgiriečių. Leo Westermanas greitos atakos metu po aštraus perdaimo. Agafonovas bando žaisti prieš Broką Motumą ir du taškai ganėtinai lengvai ukrainyti. Tačiau žaidimo tik pirmas taiklus metimas. Milaknis perima kamuolį. Keturiesi prieš vieną ir pats Milaknis užbaigė ataką, suprasdamas, kad turi o kitas pasaulio pieno žodžių žaidėjas, o čia jau žalgiriečių ataka. Lima. Sunkus perdavimas, kaip apgavo varžovus Artūras Milaknis. Labai sunkios sunkybės Osvaldui Olisevičiui. Pangosas, Ulanovas iš viršaus. Matau, kad nuo kitų LKL komandų ir dažniausiai, kuomet žalgiris pralaimėdavo, tai buvo dėl įtempto Eurolygos rungtynių tvarkaraščio. Čia perimtas kamuolys, du taškai. Nežiūrėdamas į rezultatą, Lukas Lekavičius vis tiek išlaiko energiją. Ir dabar jo pikenrolas 94-70, tokių rezultatų Kauno Žalgiris iškovoja.